Šiek tiek anksčiau turėsiu išeiti, galbūt Viktorui šiek tiek pradžioj daugiau duosim pasisakyti ir panašiai. Gerai, laba diena visiems susirinkusiems. Šios dienos mūsų apskritos savo pokalbio tema yra kokie Lietuvos užsienio politikos prioritetai. Nu, šios mūsų savo svečiai yra Liaudies partijos pirmininkė profesorė Kazimiera Prunskienė, Viktoras Uspaskichas, darbo partijos lyderis ir europarlamentaras, Jūros Požela, jaunųjų socialdemokratų partijos pirmininkas ir nepriklausomybės akto signataras Rolandas Paulauskas. Tautininkų atstovas tokia atveju, bendraja plačiaja prasme. Tautininkų. Na, o šiaip jau šitą pokalbį mūsų išprovokavo šiek tiek mūsų prezidentų, tai gerbamo Adamkaus ir gerbamos Grybauskaitės, tam tikras apsižodžiavimas apie jų vykdomą užsienio politiką Baltarusijos atžvilgiu. Taip pat visai nesenai buvo pasirodęs Respublikos leidinių grupėje Arvydo Juozaičio straipsnis apie Baltijos asamblėjos veiklą, apie lietuvių latvių santykius. Ir turime, aš manau, pakankamai daug problematiškų momentų santykiuose mūsų su Lenkais, su Baltarusiais, su Rusijos federacija Karaliaučiaus srityje. Požiūrių labai daug ir labai gaila tik tai, kad šiandien šitam pokalbį dėl įvairių priežasčių atsisakė dalyvauti. Tai yra Emanuelis Zingeris, Petras Auskevičius, Vareikis, lygiai turėtų kaip ir šiek tiek kitokį požiūrį, negu čia prie stalo susirinkti rinkė pokalbių dalyviai. Tada galbūt pradedant pokalbį, pirmiausia, norėčiau Rolandą taip išprovokuoti. Kas iš viso yra ta užsienio politika? Ir jinai, kuo jinai yra kaip pati savaime savarankiška, ar yra kažkokios valstybės politikos jos strategijos sudėtinė dalis, va, tiesiog užvedimų pokalbio ten yra. Na, gerai. Na, turbūt daugumas sutiks, kad kaip ir viską gyvenime, užsienio politiką taip pat reiktų pirmiausia vertinti racionaliai, realiai. Nes į pasaulį galima žiūrėti per mitų prizmę. Per to, kaip aš noriu, kad būtų, ir per tai, kaip realiai yra. Dauguma žmonių į pasaulį žiūri per prizmę to, kaip jie norėtų, kad būtų, o ne taip, kaip yra iš tikrųjų. Aš bent jau stengiuosi žiūrėti į pasaulį, į įvykius, į save, į kolegas, per prizmę to, kaip yra, kiek man pavyksta tai pamatyti. Tai čia būtų ir užsienio politikos vertinimų bazinis kriterijus, man. Ir antras kriterijus. Tai yra interesai tautos ir valstybės. Jeigu tokių mes norim turėti. Gaila, kad nėra prie šito stalo liberalų iš tikrųjų. Nes kada jie asmenį stato virš tautos ir virš visuomenės, tai be abejo iš to žmogaus pozicijų ir užsienio politika atrodys kitaip. Mozaika. Mozaika, atskiro žmogaus interesai, jo siekiai, jo iliuzijos. Bet aš kalbu iš tautos, kaip aš ją suprantu, ir valstybės interesų. Ir ta prasme aš galiu pasakyti, kad vargiai ar mes turim tokią politiką užsienį. Ypatingai, kad užsienio politika tai turėtų būti ne šios dienos rezultatas, ne bėgančių laiko, o perspektyvai bent jau 10, 20, 50 metų perspektyvai turėtų būti užsienio politikos kažkokie tai metmenys, prioritetai. Bijau, kad tokių dalykų mes taip ir nesukūrėm per 20 metų. Buvo siekis įstoti NATO ir Europos Sąjungų. Šitos siekius gavos daugiau kaip ir nieko nebeliko. Yra dar vienas įdomus niuansas. O kas nusprendžia, kokia šiandien yra mūsų tautos ir valstybės užsienio politika? Nusprendžia Seimo rinkimai. Bet dabar žiūrėkite. Šiuo metu mes turim valdžią, kurią remia koalicija, vieną koalicijos narį apie 1% visuomenės narių. Kitus koalicijos narius apie 3-4%. Ir viena per 5 ir 6. Tai jūs galite įsivaizduoti, šitie žmonės dar 2 metus spręs mūsų ne tik užsienio politikos reikalus, bet ir apskritai viso gyvenimo reikalus. Ir tai yra žmonės, kurios remia visuomeniai, nu, maksimum 5-6%. Yra prezidentė, aišku, kuri pagal konstituciją labiau atsakinga už užsienio politiką. Bet čia, jeigu vėl žiūrėsim realiai, ar jūs galite pasakyti, ką mūsų prezidentė galvoja apie užsienio politiką? Ar jūs žinojot jos pasisakymus prieš 10 metų? Net prieš 5 metų aš nieko iš jos negirdėjau.
Ir aš drįstu pasakyti, kad jos vertinimai yra šiek tiek, na, tokie bėgančio laiko padiktuoti, nelabai man suprantami ir negulantys į jokią sistemą. Dabar, jeigu žiūrėt, kaip mes gyvenom šitą 20 metų, tai man peršasi tokia analogija. Mes kaip tauta ir visuomenė, kaip valstybė, siekiam, kad mus įvaikintų vakarai. Mes pasaulį paskirstėm į gerus ir blogus. Vyraujantį tautoje emocija buvo, kad rytuose yra blogis, vakaruose yra gėris, ir mes prašėmės įvaikinami to gėrį. Bet problema kur? Kad mes kaip tas vaikas įvaikinti galų gale, pamatėm, kad tas tėvas ir motina tai irgi pykstasi. Ir jų jokio bendro siekio irgi nėra. Tarp Jungtinių valstijų ir vakarų Europos yra fundamentalus interesų skirtumai. Pačioj Europoje yra fundamentalus interesų skirtumai tarp Šiaurės Europos ir Pietų Europos, tarp Vokietijos centre ir visų aplinkinių. Pastarėjai vat keletą metų Vokietijos ekonomika auga dėka to, kad periferinės šalis eina į duobę. Ir visą šitą mes turėtume matyti, jeigu realiai žiūrėtume į pasaulį. O dabar, jeigu aš jūsų paklausiu, ar matymas pasaulio va tokiam juodai baltam variantui, kur vienur blogi, o kitur tik geri, ar tai realus vertinimas? Tiesiog iškelkim savo klausimą. Gerai, ačiū Rolandai. Dabar, Viktorai, pačio atėjimas į Lietuvos politikos elitą jis toks savotiškas. Jeigu naudoti Rolando terminologiją, tai kaip žmonės pas mus masto stereotipais, tai iš Rusijos atėjęs verslininkas tampa vienu iš blogiečių atstovas šiuo atveju, tampa vienu iš populiariausių Lietuvos politikų, vienu iš populiariausios partijos lyderių, ir jis ir išrinkamas lyg ir pas tuos geriečius į Europos Sąjungą. Ten yra lyg ir dabar tu turėtų būti atstovauti ir kažkaip ten tuos geruosius arba mūsų atstovų pas tuos geruosius Europos Sąjungai. Vat tavo nuomonė apie visą politiką visas. Ir kaip tu matai šitus dalykus, kas čia iš tikrųjų vieni blogi ar tu... Žinot, kur blogybė Lietuvoje yra. Blogybė Lietuvoje yra, kaip ir Gerbiamas Paulauskas, matyti, žiūrėti, analizuoti visur kitur, bet ne tai, kas darosi Lietuvoje. Tai yra pagrindinė problema. Mano pavyzdys kaip tik rodo, kad ar šitas blogėtis ar gerėtis Uspaskich atėjo į Lietuvos politinį padangį, atėjo iš verslo, neskurdžius, neturtingas, kažką tas sukūręs, padaręs gėrį šitai valstybei ir žmonėms, ir būtent iš šitos prizmės žiūri, kokį turi būti užsienio politika šitos šalies. Mano ir įsitikinimu, užsienio politika turi būti pragmatiška, ta prasme. Užsienio politika turi kurti ir gėrį. Ir aišku, neturi būti sąskaita savo laisvės, sąskaita demokratijos, bet atidirbinėti gerus santykius su kaimynais mes privalom. Dar geriau, jeigu tie geri santykiai neštų ir naudą, elementariai naudą. Todėl, kad šventų orų ir paprastų orų, na, nekvėpuoja, negyvena paprasti žmonės, iš vis visi žmonės. Tai nori valgyti, nori važiuoti, nori bendrauti su kitomis šalimis ir visą kitą. Ir jie nori, atvažiuojant ten, kad apie juos, kaip apie Lietuvą, galvotų ir kalbėtų visiškai gerai, pozityviai, o ne taip, kaip šiandien iš tikrųjų spaudoje daug rašoma, kad Amerika, Lietuva kaip mažadžis, dar kažkur dar blogai ir taip toliau. Tai šitoje vietoje, kad toli nevaikščioti ir kalbėti apie tai, kokie turi būti santykiai su Baltarusija. Ir tai išprovokuota būtent rinkimais, paskutinis riaušių po rinkimų ir taip toliau. Ir dabar ruošiama rezoliucija Europos Sąjungai, Europos parlamentas priiminės. Aš galiu drąsiai pasakyti, aš gana abijoju ir dar nežinau, kaip aš balsuosiu dėl tos rezoliucijos, todėl kad yra
neatsakytų daug klausimų. Pavyzdžiui, kam reikalinga Lukašenkui riaušės ir neramumai po rinkimų? Tą klausimą kol kas niekas neatsakė. Dėl ko skatina Europą opoziciją Baltarusiją, skatina taip, kad jie būtų visi išsibaršusi. Iš 9 opozicijos lyderių 9 dalyvauja rinkimuose, žinodamas, kad nu, kaip tik išbarsta tas balsas ir visą kitą. Kas taip skatina? Ir kaip aš žmonės finansiškai. Dėl ko tai daro? Vat, visi šitie klausimai man visą laiką kelia elementarų paprastą klausimą. Lukašenkai to iš tikrųjų nereikėjo. Po rinkimų laimėjęs pradėti daužyti langus vyriausybėje. Tai reiškia, kažkas tai provokuoja. O ką Lietuvai daryti iš toje situacijoje? Aš galvoju, Lietuva nuo Dievo turi Baltarusijos kaimynus, Lenkijos kaimynus, Kaliningradas ir visą kitą. Ir mes jūs turėsim. Prancūzijai mūsų kaimynės nebūtų. Ir kokia ten santvarka tai valstybė, tai aišku, daugiau turi spręsti ne Briuselis, ne Strasbūras, ar ne Vašingtonas, o ta pati valstybė, kuri ten gyvena, ir tos valstybės žmonės. O mums reikia žiūrėti, kokia mums nauda. Jeigu mes turėsim gerus santykius, ar ekonomiškai mums tai naudinga, ar mūsų Lietuvos žmonės su to gyvens geriau, ir pabrėžu, neturi būti sąskaita demokratijos arba sąskaita saugumo ir taip toliau. Todėl, kad jeigu tie santykiai mums neša antidemokratinius veiksmus, aišku, tai yra pragmatizmas, kad na, nereikia mums tokių santykių. Jeigu tie santykiai silpnės mūsų saugumo, tai aišku, mes irgi neturim to toleruoti. Bet jeigu tie santykiai neš mums ekonominį gerovę, tos santykius reikia vystyti. Ir su bet kokį kitą šalis tai reikia daryti. Ir šiandien, todėl kad Uspaskich buvo paminėtas pačioje pradžioje, kad atėjo gerėtis ar blogėtis ir taip toliau, aš atsimenu labai gerą susitikimą, buvo delegacija, lydint Adamkų į susitikimą su Putinu į Maskvą, dėkoju, su dėkingas Adamkų, kad jis mane įtraukė į tą delegaciją. Buvau delegacija su Brazausku susitikimu su Jelcinu. Dalyvavo mūsų delegacijai Banionis. Praėjo Putinas pasisveikino su visais, atėjo prie Banionio, nulenkė galvą ir sako, tai yra gerbiamas žmogus, man labai malonas, geras artistas ir šis geras kaip žmogus. Ir aš tai jums diplomatė. Pat Putinas vertina, bet jis išsilavinęs žmogus, aišku, suprantamas, žinantis diplomatiją, politiką ir visą kitą, žinantis mūsų šalį, kaip vertina jis lietuvius per Banionį. Tai reiškia visi lietuviai kiri. Reiškia, ypatingai paprasti žmonės mato per Banionį Lietuvą. Tai yra geriausias diplomatas. Kaip lietuviai mato Rusiją per Uspaskich? Ar toks blogas Uspaskich? Sukuri darbo vietas, sukuri dar kažką, tą kažkokį tą gerovę, reiškia Rusija irgi yra neblogas. Bet pas mus viduje, kad apie Rusiją galvotų blogai, reikia ir Uspaskichą apipilti purvų. Ir pačią Rusiją ir visą kitą. Ką iš to turim? Brangesnį dujų, kažkokių kitų sankcijų, dar kažką. Ir čia ne taip paprastai. Jie tiesiog ten, nenori žiūrėti į tą pusę, jie dirba ir gyvena savo gyvenimą, nenori su mumis draugauti. Labai paprastas atsakymas. Bet diplomatija ir geri santykiai daromi per žmonės prie santykių. Tik tai. Supratau. Aš labai atsiprašau, profesorės, iš jums suteikdamas žodį, dar Viktorai noriu tokį provokacinį klausimą, nes
Нет, сожалею, живой нет. Нет, сожалею, живой нет, теперь покальвея перезужиться. Тому не вирпаючим скилками, що це саме чим жюрят. І сам все ще чоловік посильників прие Лятвос парламенту з цього видовжимо. Яко та скіртома сіра бути в Болтарусі, то сирявши з Вадиному Сирбі, саме видовжимо і цивполісі. Скіртома зроблять папроста. Європа з парламенту дирбтіний, тенденцінгі, нутілі, що ж факту, коли біг там Литвоя, або кіто Європа Сайнга шоліся, аж пасен сава кайлю, і ж банджов дирбтіний нутіло. Visi posėdžiai, tai, kas susijęs su žmogaus teisų pažeidimais Europos Sąjungoje, vyksta 15-20 žmonių uždaram posėdėje, niekada neaptarinėjimo plenarinėje posėdėje, niekada neaptarinėjimo viešai tribūnai. Bet jeigu iš Baltarusijos tas važiuoja pozicijos lyderis, arba iš Rusijos, jam suteikiama tribūna ir visi aptarinėja šitą klausimą. O tai, kad vyksta Europos Sąjungos šalyse, viskas yra slėpama. Supratau, gerai, dėkui. Profesorė, buvo pirmoji premjerė ir buvo tas žmogus, kuris kaip ir mūsų nepriklausomybę paskelbusiai valstybėje atidarė, nu, Baltasis vakaras buvo pirmoji, kuris lankytas Amerikoje, vakarų šalyse. Ir štai dabar jūsų sukurta partija šviesiai save įvardino kaip rusišką suvažiavimą, kadangi matot, kad Ir buvo priežastis tame, kad kiek aš supratau, kad pakankamai daug nusivažiuoti į vakarus ir pamiršti šitie kaimynai. Ir kaip jūs aplamai va tą užsienio politiką įvertintų per ekonominę prizmę? Panašiai klausimas būtų taip, kaip buvo pirmasis Rolandui Paulauskui. Na, pirmiausia, tai iš tikrųjų ačiū, kad tokia įdomi diskusija vyksta čia, Altoje, ir su Respublikos dienraščiu ir jūsų gerbiamas Gediminai pagalba, iš tikrųjų reikia apie tai kalbėti. Na, pirmiausia, jūs sakot, kad Lietuvos liaudies partija pati save įvardino prorusišką. Nu, ne taip. Prorusišką ją pavadino oponentai, pamatė keletą žinomų svarbių politikų mūsų steigiamajam suvažiavime. Bet ten buvo taip pat ir vienas svarbus politikas iš Kazachstano, buvo iš Lenkijos ambasados, taip pat ir iš kaimynės Baltarusijos verslininkų. Konfederacijos prezidentas, apie juos nieks neminėjo. Aš daugiau kaip 20 metų dirbau daugiau provokiškai. Turint mintį, ten daugybę įvairių temų susiformavusių per eilę metų. Su vakarų Vokietija, kur rašiau savo mokslinius darbus. Nieks apie tai nepaminė. Nors turi patį aukščiausią valstybinį apdovanojimą, vienintelė Lietuvoje. Bet aš ir nesikratau. To pavadinimo, jeigu kam norisi, sakyti prorusišką, nes jeigu pradėčiau ginti, kad ne, prorusišką nenoriu būti, tai išeitų, kad aš pažeminu ir paniekinu tą mūsų svarbų didelį kaimyną. Dabar, jeigu kalbėti apie užsienio politiką ir tą, kurią vykdžiau būdama ministrė pirmininkė, nes tada prezidento nebuvo, Seimas, aišku, ir jo prezidiumas buvo labai svarbus tame reikale, bet reikėjo ne tik tai paskelbti nepriklausomybę ir pasakyti pasaulyje apie tai, bet reikėjo dar įtvirtinti mūsų pozicijas pirmiausia vakarų pasaulyje ir žinoma neprarasti dialogo su tom pajėgom buvusioje Tarybų Sąjungoje, kurios palaikė mūsų nepriklausomybę. Beje, iki šiandien aš darau tos ryšius būtent su tom jėgom, tais politikais, kurie savo laiku pakišo petį mums, kada buvo sunku. Kokie tie principai? Pirmiausia, iš tikrųjų, užsienio politika turi būti ne šiaip savo atplėšta nuo viso mūsų gyvenimo, bet tarnauti nacionaliniams interesams, tai yra valstybės ir žmonių interesams. Tai yra man svarbiausias principas, kuris visur ir programuose įrašytas ir aš jį labai giliai suvokiu. Tas pats nuskambėjo ir gerbiamo signataro Rolando Paulausko pasisakymą ir žiaugiuosi, kad tarp signatarų yra protingai šio klausimo mąstančių žmonių. Tik tos interesus ne visi vienodai supranta, kai pradedi aiškintis, kaip jis supranta, pasirodo to, kad dažnai visai priešingai. Tai tos mes galime aiškintis ir plačiau, aš manau, kad mes ir čia labai panašiai suvoksime, nes pirmiausia, mes turime gyventi taikoj, kurti savo ateitį nepriklausomai, turim užtikrinti žmonėms perspektyvą ir tobulėti, ir geriau gyventi, stabilumą ir visa kita. Oficialioje politikoje yra
akcentuojami du prioritetai. Tai yra transatlantinė integracija, tai yra narystė NATO ir Europos Sąjungoje ir gera kaimynystė. Mes pirmąją dalį įgyvendinom, tik tai Lietuva įsijungdama į abi šitas sistemas vis dėlto turėjo įnešti daugiau pro europietiško akcento. Ir žinoma, nepamesti, neužmiršti savo nacionalinių interesų. Irgi ryšyje su tuo. Teisingai užsiminė apie dviejų tėvo ir motinos santykius, arba kitaip tariant, NATO svarbiausių jėgų JAV ir Europos Sąjungos tarpusavio santykius. Ta tema esu labai daug kalbėjusi per savo politinį laikotarpį ir rašiusi, ir tribūnose dalyvavusi. Vokietijoje dargi sistemingai bent kartą per metus Berliner Potsdamer Gespräche pavasarį vykdavo tos temos, tų temų svarstymas. Reikalas tas, kad mūsų dalyvavimas Europos Sąjungoje ir NATO turėjo geriau subalansuoti dviejų jėgų. JAV ir Europos Sąjungos svorį. Išbalansavo. Todėl, kad mes turėdami ekonominius ir kultūrinius interesus daugiausiai Europos Sąjungos rėmose ir geopolitinius, čia pat mes esam teritoriškai, mes vis tik tai, aš turiu mes galvodama apie oficialią liniją, kurią vedė kai kurie prezidentai, na, apie dabartinį aš šito neakcentuočiau, ir taip pat dešiniosios politinės siekus ir labai dažnai prisitaikanti prie jo ir socialdemokratų partiją, nu ką beslėpti. Labai dažnai, aš kartais pajaukaudavau, Algirdui Brazauskam žinatėsi, kad nereikėtų būti didesnių Landsbergių už jį patį. Ir tai yra tiesa. Tautininko požiūrių skirtumą tarp Landsbergio ir Brazausko nėra. Taigi, aš noriu pasakyti, kad tas tos subalansavimas yra be galo svarbus ir čia turi būti akcentas konfliktų prevencija, krizių valdymas, o ne pelinų žarstymas, dirbant kariniam pramoniniam kompleksui. Ir dabar aš grįšiu į Lietuvą, vėl atgal į kaiminystę. Antrasis principas gera kaiminystė, mano įsitikinimu, yra lėkštas, neturi svorio, tai yra simbolinis dalykas, jeigu tos geros kaiminystės neįgyvendini aktyvę partnerystę, abipusiai naudingą, naudingų bendradarbiavimų tarp Lietuvos ir Rusijos, Lietuvos, Baltarusijos, Lietuvos ir Lenkijos ir taip toliau. Tai yra labai svarbu. Gyventi taikoj ir naudingoj partnerystėje, tai yra taip, kaip aš formuluoju, geros kaiminystės brandesnę formulę. Ir čia mes turime labai daug galimybių ir išreikšti nacionalinius interesus, ir užtikrinti Lietuvos ekonominio potencialo ūkdymą ir jo geresnį panaudojimą, ir geresnį, stabilesnį gyvenimą. Dėl taikos turbūt visi sutinka, bet kai eina kalba apie aktyvę partnerystę, tai žodis partnerystė kai kam skamba labai labai rėžiančiai, nes mes su kaimynais galim geriausiai nekariauti. Taip, man atrodo, iš tos formulės, kurią ima komentuoti arba įgyvendinti kai kurie šiandien netgi užsienio reikalų ministrais esantys. Aš kartą nuvažiavau į gerviečius, į atlaidus, tai grįždama išgirdau per radio, kad mane tas pats dabartinis užsienio reikalų ministras, sumetinis komiteto pirmininkas, tai jie pavaduotojas buvo, siūlo interpeliuoti. Nes matote, aš buvau Lukašenko šalyje. Nors toliau iš gerviečių, iš Rimdžiūno aš neišvažiavau. Ir kalbą sakiau bažnyčioje, o ne kur nors, kokioj nors kitoj tribūnoj. Šitaip suprantame gerą kaiminystę. Tai yra daug demagogijos, daug politikavimo ir mažai išminties ir toliregiškumo bei nacionalinių interesų paisimo. Tai yra mano požiūris į užsienio politiką. Dabar, gerbiamas Jūrai, jūsų partijos lyderis Algirdas Butkevičius šiuo atveju yra Seimo opozicijos lyderis. Nesakykit, jūs kaip jaunas politikas, turbūt praeis kiek laiko ir būsit ir tos partijos. Būsit ateinantis. Vat jūsų matymų perspektyvą Lietuvos į priekį dabar vykdomos politikos, tai jūsų partijos matymai ir strateginė linija žiūrėti į priekį. Nes jums būtent tai panašiai kaip ir Viktorui, tai panašiai kaip ir profesoriui Prunskiniai, lipdamos tos raudonųjų, lyg tai kairiųjų etiketės, kurie
kuriem Lietuvos politikoje tarp kitko toks paradoksas, kada kalbama apie ekonomiką į kairiuosius ir dešiniuosius, aš čia modernės koją nusilaužtų. Čia būna paprastai tik santykis, jeigu tu žiūri į gerą partnerystę su Maskva, reiškia tu kairysis. Jeigu tu kalbi, kad apie santykius ar vakarys, reiškia tu dešinysis. Ir ekonominės logikos.